autoritetas visuomeniai šiai dienai yra labai mažas, vienas toks, toks bendras teiginys. Antrasis teiginys būtų, kad mes apie imuninę sistemą žinom kaip visuomenė, ne kaip specialistai, ganėtinai mažai. Ir yra supaprastėjęs jos vertinimas. Dažniausiai mūsų mintyse tai siejasi su sezoninio virusiniam ligom. Gripas, slogos, kosuliai, čiauduliai, peršalimai, ausų uždegimas, akių uždegimas, bronchitas, plaučių uždegimas. Tuo dažniausiai mūsų žinios apie imuninę sistemą ir baigiasi. Ką dažniausiai darom? Pagerti skysčių, daug šiltų arbatų, pavalgyti vitamino C ir įsivaizduom, kad imuninę sistemą mes kažkaip jau ir patvarkėm. Ir šiandienos pasakojimas apie tai, kad nieko panašaus. Veikia tas vitaminas C kažkiek, bet imuninė sistema tai yra didžiulis, didžiulis organas. Nė kiek nemažiau reikšmingas negu smegenis, jeigu nereikšmingesnis. Ir tiek, kad smegenis tai yra, turi savo formą, savo struktūrą, savo vietą kūne, o imuninė sistema yra visame kūne, įvairiose organuose. Imuninės sistemos šerdis tai yra užkrūčio liauka, kuri funkcionuoja, yra užkrūtinkaulio, funkcionuoja aktyviai iki 25 metų, paskui nepradeda nykti ir visai sunyksta. Imuninė sistema priklauso limfmazgiai, limftakiai, ir įvairios cheminės medžiagos. Čia įdėjau Einšteino posakį, kurį papildžiau savo genialia mintim apie imunologiją, kuri yra gerai suvokiama specialistais ir mums kaip plačiai visuomeniai suvokiama daug, daug mažiau. Imunitetas tai mūsų tvirtovė. Imunitetas tai yra tai, kas pasitinka bakterijas, virusus, kirmėlės, pirmuonis, viską, kas mūsų organizmui yra svetima, apuosto, pačiupinėja, susipažįsta ir nusprendžia. Tai yra geras daiktas, mes jį galime įsileisti, ar tai yra priešas ir jį reikia sunaikinti. Imuninė sistema vaizduojama įvairiai, piešinukais, vienokių, kitokių, matot, daug rodiklių, daug spalvų, daug veikiančių asmenų, galima ją aprašyti, vėlgi aprašymas ganėtinai ilgas, galima pavaizduoti, kas vyksta, čia tik mažas fragmentas imuninės sistemos darbo, tai yra kraujo laše, kas vyksta, imuninės ląstelės pasiskirščiusios per kraujo ląstelių. Šitaip atrodo naujausiai tyrimai elektroninė mikroskopija. Ir čia yra makrofagų valgomas auglio audinys. Šitaip atrodo elektroninių mikroskopų įvairios ląstelės, su kuriomis ir audiniai, su kuriais kovoja imunitetas. Tokį paįvairinimo įdėjau piešinėlį, kad vien vitamino ar ginklų įvairiausių neužtenka, kad susitvarkyti savo imuninę sistemą ir apsisaugoti nuo to, kas šiandien mus puola. Gyvenimas yra toks, kad cheminių antigenų, agentų, įvairiausių stresų, infekcijų aplink mus labai daug, o imuninė sistema, kaip suprato, nuo 25 metų nei to pastiprinimo ir atnaujinimo nebeturi. Kas dirbot kompiuterį, labai gerai žinot, nusipirkus naują kompiuterį, jis atrodo gražiai, instaliavus jį pačiom geriausiam programom, jis dirba labai greitai ir labai gerai, bet per laiką, kai ten susikaupia įvairiausių duomenų ir šiukšlių ir nereikalingų dalykų, jis pradeda dirbti, jis pradeda dirbti lietai, medžiagą reikia atnaujinti, išvalyti, galbūt perinstaliuoti. Tas pats vyksta ir su mūsų organizmu. Kaip rūšis, mes esam gyvūnai, ne, jeigu supaprastinti ir atitikti iš mūsų proto, mes esam vieni iš stuburinių. Ir mums galioja lygiai tie patys gamtos dėsniai. Ir gamtoje vyksta prisitaikymas prie kintančių sąlygų. Visi kiti gyvūnai, išskyrus žmogų, moka prisitaikyti prie kintančių sąlygų.
žmogus nebe. Paėmus paprasčiausią pavyzdį, mes užauginam kūdikėlius, kurie gamtos natūraliai prieš kažkiek tai metų būtų atmesti, mes juos išsaugom nuo vos neužsimesgimo 900-800 gramų, išauginami pilnavertį žmogų. Bet kažkas tame žmogutyje tuo metu buvo blogai. Medicina pasiekimų turi daugybę ir tai iliustruoja tie faktai, kad, sakykime, 18 amžiui žmogaus gyvenimo vidurkis buvo 35 metai, šiandien mes turim žmogaus gyvenimo vidurkį apie 63 metus ir va tas tarpsnis, tai tas metų skirtumas yra mums padovanotas medicinos pasiekimų. Tai yra gerai. Bet nepaisant to, ligų yra labai daug, ypač įvairiausių. Ir apie ligas mūsų organizme pasako simptomai, kurie yra mūsų verkiančių organų aimana. Šiandienos tema, šiandienos to susirinkimo pagrindinės objektas, tai yra transtransfaktorius. Kai aš prieš kokius 3-4 mėnesius pradėjau aplinkiniams sakyti, pati sužinojusi pirmą kartą, kad tą žodį transferfaktorius masiniam vartojimui, sakykime, ar ne? Studijose tai skambėjo kaip citokinai nagrinėjant imunologiją, bet plačioji visuomenė ir kalbantis su draugu pažįstamu ar sergančiu žmogum, neskambėdavo žodis transferfaktorius, neskambėdavo medicina, vaistai, vaistinė, gydytojai, transferfaktorius nebuvo. Ir kai sužinau, man dabar labai patinka ir kolegoms, ir šiaip pažįstamiems, ar žinote transferfaktorių? Ir kai jie pasako, o kas tai yra? Aš sakau, ir aš nesenai dar nežinojau, ar ne? Tai iš tos reklamos apie gumą, ne? Tai ko nežinau, kas tai yra. Ir šiandien, na, drąsiai galim kalbėti apie transferfaktorių. Tai mūsų galvose jis yra arba pa šitam ratelį, arba mūsų mieste, arba mūsų šaly. Tai yra pakankamai naujas dalykas pasaulyje, tai yra gerai ištyrinėtas ir senai atrastas dalykas, kuris turėjo, nuėjo savo istorijos kelią, kaip ir daugelis atradimų jį kažkas atrado, neprigijo, kažkas nupirko patentą ir šiai dienai turim tai, kad kompanija Polite nupirkusi transferfaktoriaus patentą yra vienintelė turbūt ar ne šiai dienai gaminant ir dar turės 10-15 metų tą patentą gaminti tą produktą. Transferfaktorius yra kaip laidas, aš ten kažkur turiu šitą skaidrę, kaip laidas tarp atskirų dalelių, imuninės sistemos atskirų dalių. Nes vienos imuninės sistemos dalis sutinka tą svetimkūnį, kitos dalelės moka su juo kovoti, mechaniškai suvalgydamos, dar kitos dalelės moka pagaminti medžiagas cheminės, kurios pajungia cheminės reakcijas, kad su tuo svetimkūniu kovoti kažkaip. Bet jeigu tarp tų atskirų dalių, kurios turi tam tikras funkcijas, nebus ryšančio laido, ryšančios medžiagos, tai apsaugos sistema, kaip šitam name, taip ir mūsų organizme neveiks. Klausimas, kaip jinai gali neveikti, jeigu tas transferfaktorius tai yra mūsų natūrali organizmo medžiaga, kurią gamina užkrūčio liauka. Kaip minėjau, užkrūčio liauka, kuri atsako už transferfaktoriaus kiekį ir kokybę, ir imuninės sistemos kokybę, funkcionuoja kaip 25 metų. Gamtai mes kaip rūšis įdomus iki 25 metų. Užaugom, subrendom lytiškai, pagimdėm palikuonį, pratesėm, gamtai daugiau iš mūsų nieko ir nebereikia. Apsaugos sistema palengva nunyksta. Reikia vadinasi po 25 metų kažko, kas palaikytų mūsų gyvybinės jėgas. Žinot, turbūt tas teorijas apie imunitetą stiprinančias medžiagas, sakykime, tokia kaip ženšenis, ar ne? Visi žinote. Nežinau, kas žinote, kad ženšenį onkologai be didesnių apribojimų leidžia naudoti visiškai sveikiems jauniems žmonėms. Po 25 metų jau su atsarga, ir ta atsarga tai yra todėl, kad užkrūčio liauka nebepalaiko
kokybiškos imuninės sistemos. Nes ženšenis maitina visas ląsteles, tame tarpe ir geras, ir užkrestas, ir pakitusias organizmo ląsteles. Tai jeigu pas mus nelieka to, kas atnauna, iš kur mes gaunam transfer faktorių, užsimės gyvybę ar ne, mama imuninę sistemą perduoda kūdikiui, kaip ir visi stuburiniai, per pieną, kaip ir visi žinduoliai, per pieną. Ir transfer faktoriaus didelė koncentracija su visa rūšies ir visa per amžių amžių sukaupta imuninė informacija yra priešpienyje. Ir jeigu vaikas gauna priešpienį, kaip priklauso jo yra ir gauna kokybiškai, tai yra tikimybė, kad jo imuninė sistema gyvuos kokybiškai ilgiau. Jeigu, taip kaip mano laikais, mano kartos laikais buvo teorija, mada, idėja galbūt, kad pienas kokybiškas atsiranda 3-5 dieną tik tai ir vaikučio nenešdavo maitinti, o primaitindavo glukozės sirupu. Tai va ta karta, jinai imuninės sistemos kokybiškos kaip ir neturi, jinai daug prarado. Netgi turint